Visokių yra visokių reikia. A, teisingai, aš pamiršau šitą liaudės patarlę. Taip, visokių yra visokių reikia. Lukai, žiūrėk, tu neatsikalbinėk. Aš matau, kad tu norėtum tapti dvybininkų su nugais papais. Ne, tai aišku, aš esu, žinai, mano visas humoras yra paremtas ant komplekso. Aš esu plonas, ilgas ir dėl to piktas. Dėl to savo pykti, vat, kai negaliu apsiginti, kaip čia, konvertuoju humorą. Na, okay. Sportuočiau, surinkiučiau raumenų, būčiau savim pasitikintis, būtų kitaip. Nereikėtų nukreipti energijos į humoro darymą. Okei. Okay. Sublimuoti savo. Bet žinai, tai, jeigu jau tu pripažįsti, kad tu taip tokiu būdu... Ne, čia pusiau, aš manau, kažkiek to yra. Jo, kažkiek to yra. Palauk, aš jau kitą temą noriu, okay. Kitą potemę. Tai žiūrėk, tai tavo humoras, tu žinai, kad jis labai piktas yra. Tu susimasti, ką tu darai. Tu supranti, pavyzdžiui, tavo personažų vardai yra, žinai, kokie, kad